Čia aš turiu modelį, kuris, matote, erdvėje jau yra pasuktas. Ir dabar įsivaizduokim, kad aš vis dėlto norėčiau, kad dugnas, šitas apatinis poligonas, stovėtų ant x, y plokštumos, ant šito mūsų grido. Tiesiog lyg tai būtų stalo paviršius. Tai aišku, aš galėčiau eiti vertexus ir bandyti tiksliai atitaikyti kiekvieną iš vertexų. Aišku, jeigu norėčiau tiksliau tai padaryti, pavyzdžiui, F12 bandyčiau įrašyti kažkokią reikšmę. Tarkim, šitas vertexas. Čia žinau, kad Z ašį turėtų būti nulis, bandau nulį įrašyti, čia nulį įrašyti ir taip toliau su kitais, šiuo galėčiau kartu pažymėti, teks po vieną ir dabar mano dugnas turėtų būti plokščias, stovėti ant grido mūsų. Aišku, čia labai daug darbo yra paprastesnių būdų tai padaryti. Tai vis dar turiu kreivio paviršių kažkokį. Ką aš galėčiau padaryti? Tarkim, einu į poligonų režimą, pasižymiu šitą poligoną ir rasiu Make Planner ir X, Y, Z. Tai reiškia, pažymėtą poligoną prilygiuoti šiuo atveju Z ašiai. Ir matot, gavau tą patį rezultatą. Kitas patogus dalykas yra tas Make Planner, tai matot, mano šitas poligonas nėra plokščias, reiškia, tai nėra vientisa plokštuma, nes, kaip čia, jeigu šoną pažiūrėt, kampučiai užkyla į viršų. Šitas vertexas ir šitas užkyla į viršų ir iš tikrųjų neplokščias mūsų poligonas. Kartais aš noriu turėti plokščią, tai Make Planner man šiuo atveju padės, Make Planner ir staiga jis yra plokščias, reiškia, visi vertexai yra vienoj plokštumoj. Kita situacija, kad aš norėčiau panaudoti sulygiavimą, yra, kai aš darau kažkokius mirorą ir turiu keletą objektų, norėčiau juos sulieti, bet matot, jeigu vienas taškas lengvai su kita pusė susijungs, kitas nėra toj pačioj vietoj. Tai vėl man padės tie patys įrankiai, aš pažymiu šituos du ir atsiu tą patį Make Planner X, Y, Z. X ašis ir matom sulygiavo X ašį. Lygiai tą patį galiu čia padaryti ir jau man bus lengviau po to kažkokius kitus veiksmus daryti, juos suklijuoti ar ką aš bedaryčiau.